Labas vakaras, Andriau, labas vakaras visi. Kadangi bus protų mūšis, na, negalima sakyti, kad protų mūšis, tiesiog viktorinėlė, klausimai iš Lietuvos istorijos, bet čia vėliau. Dabar pats pirmas klausimas, jis ko gero pats paprasčiausias, norėjau jūsų visų paklausti, o kuo vardu dabartinė mūsų prezidentė? Kas atsakys? Matau, kad... Nagi visi kartu tuo metu ir pasakykite. Dalia. Manau, kad tuo jau pat turime sulaukti prezidentės. Prezidentės, kaip jūs ir pasakėt, Dalios Grybauskaitės. Kviečiame į mūsų gražią salę. Aha. Visi su knygų kalėdomis pasiruošę. Taigi, vaikai, kadangi žinot mano vardą, tai sveikinu jūs čia visus susirinkusius, tuos, kurie šiandien būsit ypatingi. Ir sveikinu visus televizijos žiūrovus, kurie taip pat būsite ypatingi, nes dalyvausite renginyje, kuris įžieps pirmąją Lietuvos eglę. O įžieps ne bet kokią, o eglę, kuri simbolizuos kelią į kalėdas. Ir ne bet kokias kalėdas, o kalėdas knygų. Tokias kalėdas, kur mes visi gausime dovanų ir knygų, ir dovanosime tas knygas visiems kitiems, o svarbiausia šiemet mūsų mokykloms. Tai yra jums visiems, kur jūs mokotės, ir mes taip pat dideli įsipareigojame visi grįžti į savo mokyklas ir atnešti dovanų knygų. Taigi, šiandien laukia jūsų ne tik žinių patikra, bet svarbiausia kelionė į žinių pasaulį. Ir aš linkiu jums, kad ta kelionė testusi visą gyvenimą, kad mokytumėtės visą gyvenimą, visada gebėtumėte rasti žinių visą gyvenimą ir to žinios jūs visada pasiektų. Taigi pirmin į tą žinias. Taigi, brangieji, kaip aš jau ir sakiau, dabar bus tokia, neišsigąskite, ne protų mūšis, bet, sakiau, viktorinėlė. Klausimai iš Lietuvos istorijos. Na, klausimai gali pasirodyti kai kam sudėtingi, galbūt net suaugusiems žmonėms, bet mes čia susirinkome kartu galbūt ir išmokti kai ko, ką primiršome. Taip, kad jeigu nežinosite, tai gal ir aš atsakysiu, ir prezidentė padėsime. Taigi, kągi, siūlau prezidentei pateikti pirmąjį klausimą. Taigi va. Mėginsime atsigręžti mūsų istoriją į tą, kuri mums be galo visiems svarbi. Ir tos istorijos dėka jūs esate čia. Laisvi, simpatiški Lietuvos žmogiukai. Taigi, 1918 metų vasario 16 diena. Lietuva tapo nepriklausoma valstybė. Taigi, kas buvo tos nepriklausomos valstybės pirmasis prezidentas? O jei, kad jūs viską žinot. Nagi, mikrofoną atneš. Antanas Smetona. Na va, šaunuoliai išties. Paplojom visi. Na, nebuvo baisu, pradžia gana tokia normali, gera. Dabar antrą klausimą aš pateiksiu. Atkurtos Lietuvos valstybės vėliava yra trispalvė. Jis susideda iš vienodo pločio, iš ilginių geltono, žalios ir raudono spalvų juostų. Tai dabar taip yra ir buvo 18 metais, kai buvo pirmą kartą atkurta nepriklausoma Lietuvos valstybė. Bet kokia Lietuvos valstybės vėliava buvo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais? Kokia vėliava buvo? Nagi, mikrofoną prašau prinešti ir prisistatykite, prašau, kiekvienas, kas atsakote. Vytis jojantis ant žirgo. Teisingai, ir kokiame fone? Raudoname. Taip, raudonas spalvos fone, puiku. Beveik kaip ši vėliava. Jums iš dešinės. Taip, dabar, manau, prezidentė vėl pateiks klausimą. Taigi, kadangi tas vytis vedė mus į, sakykim, rytmetį, į svarbą, į didybę, teko daug kariaut. Buvom karinga tauta, ko gero ir esam karinga, kartais nukreipiame savo karingumą ne ten, kur reikia, bet mūsų protėviai kovojo visada už Lietuvą. Taigi,
Didžiosios Lietuvos kunigaikštystės laikais mūsų šalis kariavo. Ir ypač su kryžiuočių ordinu. Kokiame mūšyje ir kada ordinas patyrė didžiausią triuškinamą pralaimėjimą? Ne. Gavo ir ten. Žalgirio mūšį? Taip, teisingai. Kada buvo? Kas pasakys? Kada buvo? Nagi, data gal kas kitas pasakys. 1410. Šaunuolė, gerai. Tai matot, 15 amžiuje buvom tvirti ir karingi. Taip, ir dabar klausimas, kurį pateiksiu aš. Jau atkurta Lietuvos valstybė 1918 metais vėlgi puolė daug priešų, nuo kurių reikėjo gintis. Kada buvo išleistas įsakymas, na, tuomet, kai buvo atkurta nepriklausomybė, kada buvo išleistas įsakymas steigti Lietuvos kariuomenę? Aš iš karto truputėlį padėsiu. Čia jau buvo visai, mes minėjome tą datą visai neseniai. Praeitą savaitę. Taip, matot, praėjusią savaitę, žodžiu, reikia suprasti, kad tai įvyko. Na, aš pasakysiu metus. 1918 metais, tais pačiais, kai buvo paskelbta nepriklausomybė, ir kadangi 18 metais, ir prezidentė pasakė prieš savaitę, maždaug galim paskaičiuoti, lapkričio. Kažkaip labai sudėtingai jūs čia klausėt. Na, gerai. Lapkričio kelintą dieną, kaip jūs manot? Na, sakau, kad per sudėtingai klausi. Na, gerai, prezidentė, tegul. Ai. Svarbiausia, kad tikrai 18-ais. 17? Na, beveik galima sakyti, taip, bet 23 dieną, atsiminkit, lapkričio 23 dieną buvo įsakymas išleistas steigti Lietuvos kariuomenę. Per sudėtingai klausi. Mano bus lengvesnis. Kas iš esančių vilniečiai? Aha. Nu tai suprantat, kad klausimas bus apie Vilnių. Iš ties kelintais metais, senai, rašytiniuose šaltiniuose pirmą kartą paminėtas Vilnius. Na, spėkim. Arba žinokim. Na, vilniečiai, gėdo savo nedarykit. 1323. Vilnietė? Ne. Bet šaunuolė. Kągi, dabar mano klausimas, gal nebus toks sudėtingas. Kada Lietuvos didysis kunigaikštis Mindaugas tapo pirmuoju Lietuvos karaliumi? Na, dar tai va, jau iš karto keltą rankas. Karalius tai visų žinote, ne? Visi norite būti karaliais. Turbūt. 1256? Ne visai. Paskutinis skaičius ne tas. Taip, prašau. 253? Va, jau dabar teisingai. Ir gal gali pasakyti dieną, nes labai žinoma diena. Švenčiame visada. Patranka šaudo prie Daukanto aikštės. Valstybės diena. Vasara. Po birželio, iškart beveik po jonį. Beveik viską pasakėm. Na, kelintą dieną čia turėtume žinoti. Ir patys dabar jau išmoksim ir visi žinosim. Taip. Liepa šeštą. Na, va, jau viens per kitą, žodžiu, taip, visiškai teisingai. Dabar žinosime, kad Liepo šeštą dieną, 1253 metais, Lietuvos didysis kunigaikštis Mindaugas buvo karūnuotas ir todėl dabar švenčiame valstybės dieną Liepo 6. Na, o ta valstybė – Lietuva. Taigi, kada pirmą kartą? Rašytiniuose šaltiniuose minimas jau mūsų valstybės – Lietuvos vardas. Taip. Teisingai, ką tik šventėme tūkstantmetį mūsų šalies. 2009-aisiais. Taip, teisingai. Ką tik šventėme. Na, vaikai, visi kartu pasakykime, jau ateina kalėdos. 3, 4. Jau ateina kalėdos. Ačiū jums.